kurie skrenda per mėlyną dangų. Ir tie, kur išdrįsta nuvyti abejonę. Visi jie liepsnodami kyla ir krenta. Tik tam, kad grąžinti tau tavo svajonę. Jis krenta kaip vėjas, malūnai ir fėjos, raganų burtai, alchemikų turtai, jūrų platybės, dangaus begalybės, vaivorykščių vardai. Dubysa 10.15, vežam seinį tiesiai į operacinę. O profesoriau, ar laukite Kalėdų senio? Aišku. O ko norėtumėt? Sera. Visada tikėtis, kad bus geriau. Administracija, vykdžių. Kad mums atvykėtų, ne keistų. Baigdėlis.
sėkmės, visų džiaugsmų, noriu baigėti operacinės esutėms ir skyriaus esutėms. Kad budėjimai būtų ramus, visi metimai būtų taiklus, tai yra visos diagnozės būtų pačios geriausios ir labiausiai efektyviausios. Na ir, nežinau, galbūt sveikatos negalima linkėti, nes neturėsime darbo. Ir šiaip, kad būtų smagu komandai, kad padėtų su jumis.